Paryžiaus didžiuosiuose rūmuose laikinai virtusiuose bombų sugriautų teatru, antradienį mados namų Chanel kūrybos vadovas Karlas Lagerfeldas pristatė savo įsivaizduojamos ateities viziją. Žiūrovai kvapą gniaužiantį mados šou stebėjosi dėdami senovinėse medinėse teatro kėdėse. Garsenybės ir tikrieji mados fanatikai akimis riterijo tviskančią 2013 metų rudenio žiemai skirtą Chanel aukštosios mados kolekciją. Viena iš garsiausių mados renginių ekstravagantiškoje geležies ir stiklo aplinkoje žiūrovių buvo aktorė ir modelis Mila Jovovich. Pirmoje eilėje kartu su ja kolekcijos pristatymą stebėjo ir aktorė Kristen Stewart bei pirmoji prancūzijos ponia. Trumpai tariant, kolekcijos kūrėjai leidosi žaidimo proporcijomis. Podiumu žygiavo trumpus sijonus segiančios manekenės, kurie dar buvo dekoruoti plačiais pakritusiais diržais. Karlas Lagerfeldas pažėrė tikrą puokštį ilgų suknelių. Dominavo visų atspalvių pilka sidabrinė juoda spalvos ir daug pilkšvai mėlynos. Dizaineris taip pat pristatė ir seriją trumpų trapecijos formos sijonų segimų ant dar vieno apatinio sijono. Bolero tipo švarkelė aštriai akcentavo pečių liniją, netrūko trumpų švarkų įspūdingomis apykaklėmis ir priglūdusių rankovių. Dauguma modelių ant podiumo pasirodė susijuosusios masyviu juodu diržu, tarsi suramdžiusiu įvairių ilgių ir sluoksnių rūbų kokteilį. Water, interrogation, water, interrogation, water.